Pizda, karočią nesitikėjau tiek peržiūrų. Man atrodo, reikės kažkaip gerai atšvesti. Tai galvoju, gal reikia varyti jau apsikirpti ir vėl gert pradėti. Karočią paėmų vieną mercenkę, užteks aš. Kamera. Palinkimų ir sveikatos. Sveiki visi, mano vardas Titas ir visų pirma noriu žiauriai padėkoti visiems, kad padėjot pasiekti tiek daug peržiūrų ir subscriberių. Tikėjaus gal bus ten kokie 500 peržiūrų, nežinau, 20-30 subų, bet rezultatai peršoko lūkesčius tikrai. Tai tik duoda dar daugiau motivacijos kurti toliau, tai labai dėkui jums. O visų antra, tai nepradėjau dar gert. Turbūt matosi, ir neapsikirvęs dar, toks pat kaip buvau pirmam video. Ir tikrai turėjot pamatyti, kad tam video, kur ten įkėliau seną, nebuvo dar tokie bicepsai kaip dabar. Žodžiu, šitam video, manau, bus tikrai įdomių dalykų, ką parodyt. Tik dar tiksliai nežinau, kur jie nuves, kokie rezultatai bus iš tos filmuotos medžiagos, bet žodžiu. Tačiau Lietuvoje vyksta kažkokia Lithuanian Master serija pokerio gyvai žaisti, o aš čia per 3 dienas baigiau žiūrėti The Last Kingdom serialą. Vikingai ten visą kitą, tai dabar toks sužviręs kraujas noris užkariauti kažką. Kaip matau, čia žemių jokių iš nieko nepavoksiu, tai galvoju, bent turnyrą reikia pirmą vietą pasimti. Paskutinis iki, kai buvo Olimpikė, tai ne kaip sekės, nes buvo nauji metai. Ir dar porą dalykų. Ten, kad buvau 15 kokteilių išgėręs kokį, čia net neperdedant, nes jau patys paryčiai buvo. Ir dar blackjacką žaidžiau, ne pokerį, kas irgi nelabai mano specifika. Bet ką, suteikia man šansą dabar susigrąžinti savo garbę, tai reikia išnaudoti. Galima apibendrinti. Suleidau 4 įpirkas, prapisau štuką 700 €, bet smagu buvo. Tai va, karočią. Ne, savim pasitikėti yra gerai, bet reikia mokėti ir ant žemės nusileisti gal. Po hairolerio sužaidžiau dar ir main event'e, ten irgi visiškai sutraiškytas buvau. Realiai jaučiuos suspardytas gulintis ir dabar labiau nei bet kada noriu grįžti vėl prie spino. Supratau, kad dar per mažai kantrybės turiu išlaukti savo tūzų karalių ir tas formatas ilgų turnyrų, dar ne man, tikrai nepasiruošęs aš juose parodyti aukščiausią savo skilo levelį. Tai ką, grįžtam prie spino, parodysiu grafiką šio mėnesio, kaip sekasi dabar. Šis mėnesis, lyginant su praeitu, tai yra Liepos mėnesiu, jeigu lyginsim, tai daug nuobodesnis, sėslesnis, toksai jokių didelių išsišokimų čia nematom ant violetinės linijos, bet vis tiek šiaip netai pavyko pasiekti apie 13 000 PNV profito plus rigback, kas irgi, manau, nėra labai blogas rezultatas, įskaitant tai, kad teko nemažai ir regborinti, nauji regai bando šotinti 200 PMS, taip pat kartais ir 500 limitą, bet pavyko atsilaikyti su gan dar normaliu GPV. Ir taip pat šį mėnesį pavyko išsukti 100x, kas būtų 25 000 € 200 PMS limite. Pavyko paimti pirmą vietą ir įsidėti kišenę 20 000 €. Aišku, vėl ne visi pinigai atiteko man, turėjom dealą su Aurimu, pasidalinom plius minus ten 50/50 ir tiek žinių vėl ištempė mėnesio profitą į aukštesnį lygį. Nenoriu, kad dar visi žiūrovai, kurie gal nelabai įsigilinę į pokerio terminus ir panašiai išsilakstytų, tai dabar dar neapžvelgsiu to turnyro, bet manau video gale padarysiu mini analizę, kaip ten vyko šitam 100x turnyre. Manau, visai įdomu bus. O dabar liko viena iš paskutinių užduočių, kurią turiu padaryti prieš Tailandą, tai nusprendžiau parduoti savo mašiną ir sudėti visus pinigus į kripto, nes manau, daug bus naudingiau, jeigu pinigai augs, negu kad tiesiog čia mašina 6-9 mėnesius stovės ir dar tėvam ar draugam reikės ją prižiūrėti.
parduoti mašiną, tai reikia įkelti ir skelbimą, tai dabar reikia nuplauti mašiną, ką padariau, bet jau gavau pizdyno draugelio, kad per anksti nuploviau, nes fotkinti reikia tiesiai po nuplovimo. Tai žodžiu, bandysim kažkaip, varysiu iki jo ir žiūrėsim, kas gausis. Tai va, teliko įkelti skelbimą ir bus viskas. Kam patiko iki šiol žiūrėti video, paspauskit patinka, užprenumeruokit. O dabar liko paskutinis dalykas, tai yra 100x apžvalga ir šokam į ją. Gerai, tai einame prie išsukto 100x 200 ps limite analizės. Po kairę turime reguliarų žaidėją gerą, po dešinę rekreacinį žaidėją. Pirmas handas, čia easy prasifoldinam. Čia prieš fišą nusprendžiau pasizoliuoti, iš karto paduoti spaudimo, kadangi didesnis X. Gauname kolą, pasigaunam top pairą, bet kadangi kikeris nėra labai geras, nusprendžiu tiesiog nieko dar nespręs flopį ir prasičekinti taip pat. Turne fišas deda tokį pusę banko sizingą, į ką mes turime tiesiog easy callą, nematau čia jokios priežasties nei raisinti, nei dar kažką daryti. Labai smagus riveris, nieko neišpildo. Tai vėlgi, aišku, gali čia fišas turėti 10-tuką taip dėti. Galbūt su geresniu kvinu galėtumėm raisinti, bet dabar be kikerio tiesiog calliname ir tiek žinių. Pamatome, kad visai agresyvus šitas fišas. Čia bus foldas. Okay. Čia šį kartą su kinkai nusprendžiu tiesiog prasičekinti. Fišas čekina flopą. Turne, jeigu čekintų, dėtumėm patys, bet kadangi čia jau uždeda jisai, nematau su kinkai. Na, aišku, turime čia gačotą pasigauti kažką, tik tuo atveju jis mums išmokės, bet ir tai nedaug, čia neišeis riverį kažkokių stebuklų padaryti. Tuo labiau matėme, kad su blefais jis važiuoja iki galo, tai su kinga irgi čia nelaimėsim, tai manau galim tiesiog paleisti iškart ir eiti prie kito hando. Čia galima raisinti, galima limtrapinti, pasirenku limtrapint. Su ace high, manau, čia dažniau sibetas nei čekas, tai sibetinam gaunam fold. Čia standard šūvis, vėlgi limtrapinam king 10 off. Su king high jau renkuosi čeką labiau, kadangi neturėsim galimybės be jokių backdoorų callinti check raiso. Ir einam į showdowną. Čia nieko įdomaus. Čia labai ribinis handas callinti 3x ISO, tačiau nusprendžiau šį kartą pasicallinti. Pasigauname porytį į tokį sizingą easy callas ir krenta vienas blogiausių turnų, tai čia praktiškai bet kokį sizingą jau paleidžiame. Standard 6x ISO prie 17-18 bigų su ace kingu, gaunam foldą. Čia su queen high jau daugiau, manau, logikos įbetinti, tačiau pasirinkau čeką, vėlgi. Kažkaip pasyviau sužaidžiau prieš regą 100x. Kingas turne, kas leidžia mums neštis queen high į showdowną. Ir čia tokį sizingą į riverio betą, manau, galim paleisti, nes regi čia nelabai dažnai blefuoja ir tuo labiau turėsim čia tiek šešetus, tiek 10-tukų, tiek pačių ketvertų, su kuriais galėsim callinti arba raisinti.
Čia pasirinkau šiek tiek agresyvesnį prie flop line. Realiai pats blogiausias draw, kokį galim turėti, plus oponentas po čeko flopę turi labai daug showdowninių handų, taip pat kingų labai daug pas jį, todėl neapsimoka čia probinti. Easy paleidžiame. Čia su trešu iš karto subetinam, negaunam foldo, poruojasi turnas, vos neblogiausia korta, tai galim stabdyti savo agresiją. Čia oponentas čekina visus streetus, kas rodo arba turi visišką, nors ne, visišką trešą, manau, iškart subetintų, tai greičiausiai kažkokį showdowną vis tiek turi. Ir čia easy fold, limtrepinam ketvirtus, pasigauname setą, iš karto subetinam, nieko netrepinam, neblokuojam nei devyneto, nei aštuoneto. Labai geras turnas, galime didinti sizingą, dedam 66% ir jau žiūrim, kad riverį būtų toks smagus alinas, mažiau nei pot. Gauname call ir riveris irgi geras, easy shove. Čia su poryte įmame vėlų iš dvejeto, įmame vėlų iš jack high. Gauname. Vėlgi showdowninis handas, bandome nueiti iki riverio. Gavę tokį probe, manau, galime paleisti. Tai yra dvejetas, kurį skolinsim, tai 2-5, 2-6, manau. Šitas dvejetas praktiškai neturi jokio playability tolimesniuose streetuose, tai easy paleidžiam. Čia buvo galima izoliuoti didelių sizingų, pasirinkau vėlgi pasivesnį liną, prasičekinti ir nieko čia neišsidarbinėjom, tiesiog. Čia pasirinkau vėlgi reizą ir gavus šūvį nusprendžiau paleisti, nors čia pagal GTO jau jeigu min reizinam, tai turim ir callinti, bet tiesiog blogai sužaidžiau šitą handą, turbūt reikėjo pirmoje vietoje limpinti ir tiek žinių. Čia su jacku standartizo dideliu sizingu. Vėlgi limtrepinam king queeną, pasigaunam tripsus, standart betas. Čia galima izoliuoti, man atrodo, bet vėlgi pasirinku pasivesnį liną. Iškart hitinam nutsus. Oponentas čekina, kas turbūt reiškia, kad turi vėlgi showdowninį handą, kažkokią porą, gal king high irgi. Tai dedame turno 3/4, nieko nebijome, taip pat nenorime ir labai išgąsdinti. Ir riveris visiškas brikas, galime ramiai vėlui betinti į devynetą, į jacką, taip pat damą kažkokią. Tai dedam 3/4, kadangi didelis tiks nenori dėti poto ar over poto, nori tiesiog iškart pasimti garantuotus žetonus. Gauname call, kas yra labai good. Čia standarts, betinam iš karto, mūsų range tūzai. Gauname call, kas turbūt reiškia, kad pas oponentą arba king high, arba pitakas, arba dama high. Aišku, flush draw dar gali būti, todėl manau, neapsimoka čia toliau išmetinėt, tuo labiau, kad šis oponentas mėgsta pasivilkti. Tai čekinam. Ir riverį tobulą kortą galim dėti didelį sizingą for value. Čia pasirinkau 3/4 ir gauname callą. Čia standart šūvis. Ir paskutinis handas, šaunam 7-5 siūtą prie 6,5-7 bigo, hitinam vėl nutsus ir tai baigėsi spinas. Galima sakyti, pasisekė visai, nemažai nutsų prihitinau, bet nebuvo daug kur vietų padaryti klaidų. Taip ir buvo surinktas 100x.